Mūsų pamokos tema - saugus darbas elektriniais prietaisais ir aštriais įrankiais ir tikslas - įsiminti saugaus darbo su elektriniais prietaisais ir aštriais įrankiais taisykles ir jomis naudotis praktikoje. Tai yra, toliau tęsiant projektą Aš stilingas, atliekant užduotį, siuvant drabužių detalę ar aksesuarą. Kadangi jūs siūti galėsite ir rankomis, ir siuvamąją mašiną, tai pirmiausia aptarsim saugaus darbo su elektriniais prietaisais taisyklės. Jūs naudositės siuvamąją mašiną ir lygintuvu. Taigi, dirbant siuvamąją mašiną, neliesti šlapiomis rankomis elektros jungiklio ir laidų. Mašiną išjungti iš tinklo tik baigus siūti. Išgirdus pašalinių garsų ar pajautus degėsių kvapą, mašiną išjungti ir kviesti meistrą, kad pataisytų. Siuvant, nelaikyti pirštų prie adatų. Ilgus plaukus susirišti, nesilenkti prie pat mašinos. Paveikslėliuose čia yra parodyta, kas gali atsitikti su plaukais ir kartais ir su pirščiukais, jeigu nesilaikysite šių taisyklių. Nevalyti ir netepti įjungtos mašinos. Jungiant mašiną į elektros tinklą arba išjungiant iš jo, imti ne už laido, bet už šakutės. Ir lygintuvas. Nesinaudoti lygintuvu, kurio laidas ar šakutė netvarkingi. Nevalyti, netaisyti įjungto lygintuvo. Ir nepalikti į elektros tinklą įjungto lygintuvo ant lyginimo lentos padu žemyn, kaip parodyta ši čia. Va tada jau neišvengsite bėdos. Mažiausias nuostolis pradeginta lyginimo lenta ar sudegęs jūsų lygintas drabužėlis. Galite sukelti netgi gaisrą. Na ir darbo taisyklės prisiminsime su aštriais įrankiais. Nesmeigti adatų smeigtukų į drabužius, jų vieta adatinėse pagalvėlėse, atsargiai dirbti su žirklėmis, peiliais, rėžtukais, sardeliais, adatomis ir kitais aštriais daiktais, juos laikyti dėžutėje. Nedirbti su rūdijusiais įrankiais, nes jais susižeidus dažnai žaizda supūliuoja, nešvarumai gali užkrėsti kraują. Saugiau yra siūti su antpirščiu. Sulūžusią adatą suvinioti į popierių ir išmesti į šiukšlių dėžę. Po darbo surinkti visas adatas ir smeigtukus. Nes likę ant žemės nukritę ar dar kažką gali sužeisti jūsų artimuosius arba galite sužeisti patys. Ant siuvimo mašinos laikyti tik siuvinį, o įrankius padėti ant stalo. Vašelius, virbalus ir kitus aštrius daiktus visada laikyti dėkluose. Na ir dar vieną lentelę panagrinėkime, ką daryti, jeigu atsitinka bėda. Susižeidus pirmiausia. Nustatyti žaizdos ar susižeidimo pobūdį, kas tai, žaizdą ar nubrozdintą vietą nuplauti tekančių vandeniu, kraštus dezinfekuoti, žaizdą sutvarstyti taip, kad į ją nepatektų dezinfekcinės priemonės, galinčios pažeisti audinius. Iš žaizdos svetimkūnius gali pašalinti tik gydytojas. Jei žaizda nemažai ir iš jos stipriai kraujuoja,
Uždėti gabalėlį marlės ant jos tvarstį ir standžiai aprišti. Jei kraujas tekėti nenustoja, užspausti arteriją virš žaizdos. Jei žaizda pavojinga, nukentėjusi skubiai gabenti į gydymo įstaigą. Tokios taisyklės būtų susižeidus. O ką daryti nudegus? Nudegusią vietą reikia kuo skubiau vėsinti šaltu vandeniu, netrumpiau kaip 10 minučių. Ant nudegusios vietos uždėti sterilų tvarstį. Jei nudegęs didelis odos plotas ar nudegimai gilūs, kreiptis į gydytoją. Nusideginti galima atvira ugnimi, įkaitusiais riebalais, verdančiu vandeniu, indais, lygintuvu, chemikalais. Visi šie dalykai yra pavojingi. Taigi įsiminkite gerai šias taisykles ir laikykitės jų praktikos.